Labas vakaras, sveiki atvykę į laikinąją sostinę Kauną, bet CFLKL šiandien jūsų dėmesiui Kauno Žalgirio ir Pasvalio pieno žvaigždžių. Susitikimas, kurį pristato sol.lt. Gerčka ir skučias, 5 sekundės Žalgiriui. Jankūnas suranda, suranda ne tik tai pražangą, bet ir taškus. Vepteris. Suspindėjo Vepteris po Eurolygos rungtynių spaudos konferencijoje. Na, bet per artų priežangą Lukošiūno tritaškį metimą, kai nuo Lukošiūno į pagalbą ėjo Markelis Džonsonas. Čia kažkaip, tai kol kas panašu, kad Kauno Žalgirio. Tai motivacijos turėtų netrukti galų gale kai kuriems žaidėjams. O, Markeliui Džonsonui! Motivau. Čia net dar bus kalnėti perdavimas. Lukošiūnas turi laisvės ir toliau jie naudoja jos realios įtakos metimui nebedarė. Gerai, Kalnietis atiduoda kamuolį Džošui Nygui. 23. O čia su Šiauliais. Rezultatų taškai. Eurolygoje. Bet tai yra pliusas. Jaunimui turi progų pasižaisti, pasigrumti su tikrai. Gal net pirmą rezultatyvų Pasvalio perdavimą šios dienos rungtynėse. Antrą. Ir Paulius Denisevičius atiduoda kamuolį Pauliui Petrilevičiui. Ir aš buvo jaukus. Matysim pakartojimo. Skučias negrįžta į gynybą. Ieško galvos raiščio kitoje aikštelės pusėje. Situacija. O, geras, geras Danisevičius perdavimas Markeliui Džonsonui. Peteris, taigi trečiojo kėlinio penketai Pasvalys. Čia Skučas paleido Loverną. Taigi Skučas taikantis tritaškininkai. Taigi labai sudėtinga Pasvaliu gintis, tuo labiau, kad greičiai, kaip sakė Paulius Danisevičius, visai kiti. Samurivos nepelno trijų taškų. Meta dabar per Lukošiūną ir pataiko Randy Kulpeperis. Tikriausia, gal sulaukti to savo laiko Kulpeperis. Sulaukti Milaknė metų svarbiausia, ar ne? Trys taškai! Opa, pa! Randy Kulpeperis. Tos krepšininkų verčiasi per Kristapo Gludičio. O čia taškai. Taškai su pražanga. Tiesa, kadangi dabar įtabas lėktuvas prie tą kabelį. Tikrai situacija yra ne kažka. Jis kaip negali žinoti, kad būtumai sužaisti Kulpeperis. Iš viršaus. Latvijai, 5 sekundės atakai, iš toli yra 3 taškai. Šūnas, iš toli, 3 taškai, štai tas lauktas, šeštasis. Sargiūnas. Užmestas kamuolys, Džošas Nybau kyla virš lanko. Viskas, kuo reikalai čia pasibaigė. Meta Nilsas Gifai, na dabar turėtų pykti. Dabar turėtų pykti Jurijus Dobsas, juk tai nepatinka dažniausiai treneriui, kaip tai daro varžovai. Aišku, daugiau mažiau tą sakau juokais, tiesiog nesuprasdamas Jurijus Dobsas šito priekaištą.